9-ojo dešimtmečio pabaigoje kompanija Capcom nutarė sukurti dar vieną nelabai garsaus muštinių žaidimo Street Fighter tęsinį. Įpusėjus kūrimo darbams ėmė aiškėti, kad gautas produktas bus mažai kuo panašus į Street Fighter serijos atstovą. Likus nedaug laiko iki planuoto išleidimo, žaidimo pavadinimas iš Street Fighter 89 buvo skubiai pakeistas į Final Fight. Taip gimė viena iš garsiausių Capcom žaidimų serijų. Pirmoji Final Fight dalis žaidimo automatuose debiutavo 89 metais Capcom. Norėjo, kad Final Fight taptų žaidimo, kuris galėtų užpildyti laiką iki kol pasirodys tikrasis Street Fighter 2. Final Fight sekėsi geriau nei planuota. Prie lošimo automato su Final Fight driekėsi ilgos eilės, o kritikai jam negailėjo gražių žodžių. Turėdama gerą uoslę pinigams, Capcom suskubo išleisti Final Fight versiją konsolių žaidėjams. Capcom susisiekė su Nintendo ir pasiūlė perkelti Final Fight į jų naujos kartos konsolę Super Nintendo. Konsolė Super Nintendo Final Fight debiutavo po metų 90-aisiais, bet kol kas tik Japonijoje. Per kitus 2 metus Final Fight atkeliavo į Jungtinės Amerikos valstijas bei Europą. Šiuo perkelimu iš lošimo automato džiaugiasi tikrai ne visi. Žaidėjai skundėsi, kad konsolinė Final Fight versija yra per daug apkarpyta ir praradusi savo buvusį žavesį. Kita vertus, nemaža dalis kritikų ir žaidėjų stebėjosi, kad apskritai pavyko perkelti Final Fight į galingą, bet lošimo automatams vis tiek neprilygstančią Super Nintendo konsolę. Final Fight veiksmas plėtojasi išgalvotame mieste, pavadinimu Metro. Visai nesiniai buvo išrinktas naujasis miesto meras. Įtakingiausia dešimtmečio nusikaltėlių gauja netikėtai pagrobė jo dukrą ir ima jį šantažuoti. Nors už geranoriškumą merui siūlomas kyšis, jis nesutinka derėtis. Meras pakviečia 2 gerus draugus ir trijulė iškeliavo aiškinti santykius su pagrobėjų gauja. Super Nintendo versijoje leidžiama rinktis ne iš 3, o iš 2 veikėjų. Gali pasirinkti valdyti merą, kuris anksčiau buvo imtynininku, arba Kodį, pagrobtos mero dukters vaikiną, kuris apsirengęs kaip Bruce'as Willis'as iš kieto riešutėlio. Tiesa, Super Nintendo Final Fight versija kenčia ir nuo daugiau apribojimų. Dėl neaiškių priežasčių dingo 2 žaidėjų režimas, be to iš žaidimo pašalintas 1 lygis industrinėje miesto zonoje. Savaime aišku, labiausiai juntami apkarpimai yra grafikos srityje. Super Nintendo versijoje nepamatysi tokių sklandžių animacijų ir tokių gausybės detalių, kokios buvo lošimo automato versijoje. Kadrų kaita taipogi nėra labai stabili ir dažnai nukrenta iki visiškai netoleruotino lygio. Visai laimei, kiti Final Fight elementai išliko savo vietose ir leidžia džiaugtis kokybiškų veiksmų žaidimu. Valdymas labai tikslus ir patogus. Muzika primena senus veiksmų filmus su Charlesu Bronsonu. Garso efektai yra labai gyvybingi, pakankamai aiškus ir derantis prie veiksmo ekrane. Final Fight sudarytas iš 5 ilgų lygių. Jie tarpusavyje labai skirtingi. Žaidimas prasideda Landynių kvartale, paskui persikels į metro, iš ten į miesto centrą, kur įsikūrusius kavinės ir barai. Vėliau teks eiti upės krantine ir grožėtis naktinio miesto panorama, o viskas užsibaigs ant dangoraižio stogo. Blogai tik tai, kad lygių struktūra visur beveik tokia pati. Visą žaidimą turi paprasčiausiai eiti į dešinę pusę ir daužyti iš priekio ateinančius priešus. Ir taip visą žaidimą. Tai gali skambėti nuobodžiai, bet monotonijos beveik nesijaučia, kadangi tenka nuolatos susidurti vis su kitaip sudarytumės banditų pajėgomis. Super Nintendo versija yra nežmoniškai sudėtinga ir tik maža dalis žaidėjų pamatys baigiamuosius Final Fight titrus. Situacija apsunkina dar ir tai, kad žaidimą teks mėginti perti vienam, nes čia nėra jokio 2 žaidėjų režimo. Daugelio panašių problemų neturi 2 ir 3 Final Fight dalys, bet tai neturėtų tapti priežastimi praleisti 1-ąją dalį, kuri davė startą vienai populiariausių Super Nintendo serijų. I'm so glad to see they didn't hurt you.